Ar jūs įrinkote? Taip, norėčiau tunų tartaro. Aš angus jautinos. Man daržovių suflė, vienas apijos ravioli ir daromaro. O, geras pasirinkimas. Paimčiau persikų pirago. Dar krem briulė. Ir medijų su baltojo vyno padažu. O sąskaitas kiekvienam atskirai. Žinoma, žinoma. Geriau ir nesugalvosi. Tik įsigiję naujausią Samsung S9 ar S9 Plus gausite net 2x daugiau gigabaitų vos už 8,5 euro per mėnesį. Tele 2. Kam mokėti daugiau?